kitą dieną. Nu, tai jums reikia klausimai. Klausimą pasižiūrėjau. O kur pradžia registracija? Įeikite bet kurį klausimą ir tada atsiras ta registracija. Bet pačioj pradžioj registracija man birutė. Nu da, iškiai pasižiūrėsiu. Naujas posėdis. O buvo toksai kur bendra Kaip? Klausau, Rimantas. Labą dieną. Nebūtinai, timsai, kad būtų suinstaliuoti. Ar dar reikia kažkam pagalbos? Dar tiesiai.
Jeigu jau visiems pavyko prisijungti, tai trumpai aš pabandysiu pristatyti veiksmus, kuriuos galima bus atlikti šitoje aplinkoje. Ir tada posėdžių sekretoriatas pabandys keletą klausimų panagrinėti kaip Seimo posėdį. Taip, taip, viską protestuosim, viską. Taip. Tai dabar mano ekranas, šituose, mano kompiuterio ekranas yra šituose. Supratau, paklausykit, girdisi dabar? Girdisi, gerai? Tvarkoj. Tai mano kompiuteris yra pajungtas į šituos ekranus didžiuosius. Visa jūsų posėdžio eiga vyks tarp dviejų langų. Vienas langas, kuris yra Teamsų langas, kitas yra pokalbių langas. O čia yra pokalbių langas ir kitas yra Teamsų langas. Kaip patekti į tą vietą, kur vyks balsavimai ir galima bus stebėti posėdžio eigą, užsirašyti. Šitam lange Teamsų yra komandos. Nuspaudus komandas atsiranda nuotolinių posėdžių testavimas. Yra pokalbių kanalas, pavadintas dabar nuotolinių posėdžių kanalų testavimas. Jis toks mėlynas. Jei vat maigavo šį, jeigu matote ekrane. Supratau, gerai, tas metodas jums parodyti ten galimas, galiu pabendrinti savo ekraną, tik tais tuo atveju yra praktika, kad susimaišo tarp langų. Nesuprantot? Taip. Jie nori čia matyti. Gerai, jeigu taip, Eligijau, mano, kur Eligijus, matau. Eligijau, perkelk mane į dalyvius. Perkeliai? Ar matote? Ne, tai aš jums parodysiu. Šitą aš po to parodysiu. Dabar nueiti reiktų į nuotolinių posėdžių testavimas. Ir tada yra bendrasis kanalas. Prieikit prie Seimo narių. Ar radote visi bendrą kanalą? Tada viršui yra Seimo nuotoliniai posėdžiai, pačioje viršutinėje eilutėje. Seimo viršui yra eilutė Seimo nuotoliniai posėdžiai. Jums turėtų atidaryti, šiuo metu nėra aktyvių balsavimų. Pakelkit ranką, kam nepavyksta, toj prieis žmonės, kad matytų. Prašau.
Kam dar reikia pagalbos, pakelkit ranką. Tenai reikia, pasižiūrėkit, ponė Mogenieniai reikia. Kur Rimas? Čia. Kur nematau. Rima, jau viskas visiems? Aišku. Ar visiems pavyko pasiekti šitą langą ir pamatyti, nėra aktyvių balsavimų? Palaukit minutę, kol visi prisijungs tvarkingai ir tada pradėsim posėdį nuo pradžių, nuo nesudėtingų dalykų, nuo pateikimų, nuo registracijos, viską praeisim iš eilės. Šitam lange, lygiai taip pat kaip kur matot, nėra aktyvių balsavimų ir taip pat galima bus užsirašyti diskusijom, užsirašyti, stebėti posėdžio eigą. Jeigu čia kairiai pusėje, kur yra, mes dabar esam bendrajam kanale, yra sekantis kanalas užsirašymo diskusijai, posėdžio eiga. Ji rado paspaudus jį viršui, vėl eilutė yra pasirinkimas dar trys ir ten yra užsirašymas diskusijai, užsirašymas klausti vyriausybės valandos metu, Seimo narių pareiškimas, posėdžio eiga ir transliacija.
Ar radot šituos visus? Pirmas užsirašymas diskusijai, nuspaudus, atsiranda sąrašas į diskusijos registraciją. Registracija į diskusijas. Norint užsirašyti tai diskusijai, reikia paspausti langelį naują. Tada atsiranda trys pasirinkimai. Užduoti klausimą, motyvai už, motyvai prieš. Pažymėjus vieną iš jų, reikia pasirinkti, kokiu klausimu jūs norit užsirašyti. Paspaudus atsiranda langelis, kur galima įsirinkti klausimą. Pasirinkus, paspaudus įrašyti, atsiranda jūsų užsirašymas diskusijai. Jeigu ten tam pačiam lampe, kur...